Labas vakaras, gražiosios nuostabiosios ponios ir mėly ponaičiai. Labai mes dėkingi, labai džiaugiamės. Šito visai nesitikėjom, kad šitoks anšlaginis koncertas. Labai mes nustebę nežmoniškai, bet labai laimingi, susijaudinę. Man šiek tiek širdis muša daugiau negu reikia, bet gal kokia ir daktarė mano yra, bet kas yra, yra daktarė mano, atsitė labai mėla, tai kažkaip muša ritmas, bet sveikinam jūs atvykusius į šitą koncertą, mes sakėm kamerinį koncertą, bet tai tiek daug žmonių, tai jis jau visai yra kamerinis. Bet vis dėlto skirtas mūsų Ukmergės kultūros centro mišraus vokalinio ansamblio klasika kūrybinės veiklos dešimtmečiui paminėti. Ir iš karto noriu pakviesti į sceną ir pristatyti jums, kad iš šiandien jums dovanos šitą dainos džiausmą ir su kuo jūs susitiksite dainą. Tai pirmiausia tie žmonės, kurie kaip tik jau 10 metų nuo pirmos dienos taip ir dainuoja. Tai Vilma Rekienė. Tai Vilmantas Griukas. Tai Irmina Balsienė. Ansambliečiai palaipsniui, labai greit vieni, kiti kiek vėliau prisijungia. Tai Vaiva Daunoravičienė. Diana Savanevičienė. Visur lakiau į dairę sveiki mano.